Sveiki, su jumis Unboxing LT ir priverstinė tvarka visus kviečiu pasižiūrėti į technikos stebuklą, kurį užsisakiau iš AliExpress parduotuvės ir filmavau jau taip seniai, kad net pamiršau, kad iš vis filmavau šio daikto išpakavimą. Taip kad atleiskite, bet šis video nufilmuotas su prastu apšvietimu, o tai reiškia, kad jo vaizdo kokybė netitinka tos kokybės reikalavimų, kuriuos aš sau esu įsikėlęs. Na, bet tikrai negaliu praleisti šio technikos stebuklo, neparodys jums. Tai tikras technikos stebuklas ir sugalvojo jį ne kinai, o japonai. Na, japonai sugalvojo, o kinai pagamino. Ir pagamino gan vykusiai. Bet pakalbėkime apie viską nuo pradžių. Tai, ką aš čia bandau išpakuoti, yra lunchboxas. Net nežinau, kaip lietuviškai perteikti šio daikto esmę, bet verčiant pažodžiui, tai būtų priešpiečių dėžutė, į kurią prieš einant į darbą jūs sudedate maistą ir iš kurio darbe jį valgote. Joks čia ne technikos stebuklas, pasakysite. Taip, ir aš su jumis sutikčiau, bet prie šios dėžutės nagus prikišo japonai ir sugalvojo, kad joje būtų galima pašildyti maistą. Japonijoje tai labai populiari lunchboxo versija ir plačiai naudojama. Pas mus Lietuvoje, o taip pat Europoje toks pietų ar užkandžių valgymo formatas, ypač su maisto pašildymo funkcija, nėra populiarus. Bet tikiuosi po šio video visi pulsite pirkti tai, ką jau seniai naudojo japonai ir valgysite šiltus užkandžius ir maistą. AliExpress pardavėjas, iš kurio pirkau šią dėžutę, siūlo įvairių spalvų ir modifikacijų. Tai yra, jūs galite pasirinkti galimybę pasišildyti maistą naudojant mums įprastą elektros rozetę arba automobilinę rozetę. Kadangi aš daug savo laisvo laiko praleidžiu automobilyje, nemanykit, vairuotojo aš nedirbu, tai pasirinkau variantą, kuris veiktų mano automobilyje ir galėčiau užkandžiauti šiltų maistų kelionėse. Lunchboxas sudarytas iš dviejų talpų, tai yra viena talpa skirta kietam maistui, o mažesnė talpa su dangteliu skirta skistiems patiekalams, pavyzdžiui, sriubai ar padažui. Karšto maisto eksperimentui aš pasirinkau kibinus iš Rimi parduotuvės. Jie mažiukai ir su paukštiena, idealiausias variantas va tokiai priešpiečių dėžutei su pašildymo funkcija. Kibinus pirkau Vilniuje ir tik nusipirkęs iš karto juos sudėjau į lunchboxą ir savaime aišku jį prijungiau prie automobilio elektros šaltinio. Planavau sustoti ir pavakarieniauti už Kauno ir mano planas pavyko, tai yra po valandos aš jau stovėjau automobilio aikštelėje ir valgiau karštus ir garuojančius kibinus. Štai toks technikos stebuklas. Pisos jis jums neiškeps, bet per valandą pašildys bet kokį maistą. Kotletukus, bulvių košę, ryžių, sriubą, makaronus, na viską, ką gali pagaminti jūsų žmonos ar merginos, bei įdėti į kelionę. Su šiuo lunchboxu nebereikės krimsti sprangių ir šaltų sumuštinių, dabar galėsite valgyti karštą, pilnavertį maistą. Belieka jį tik pasigaminti, susidėti į priešpiečių dėžutę ir pirminį kelionę. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.